Sveikučiai, taigi senai matėmės, šioks toks video su investavimu, kadangi artėja žiema ir mažėja visokių darbų, tai turbūt atliks viena kita lišna dešimtinė, kurios nebeišleisiu ant remonto ar ant kažkokių statybų ar dar kažko, tai žiemos metu galėsiu pabandyti pakaupti šiek tiek pinigėlio ir painvestuoti. Tai vėlgi po ilgo laiko, gal vos ne po metų pertraukos, pasitikrinau Trading 212 platformą, tikrai neblogai jinai pažengusi į priekį. Beje, dabar galioja vėl referalų sistema įjungta, dar galioja berods 7 dienas, tai jeigu kam aktualu ir norit pabandyti gauti nemokamų akcijų, tai galite registruotis šitoje platformoje per mano referalinę nuorodą, tokiu būdu galite gauti tam tikrą akcijos dalį ar akciją jūs ir tuo pačiu aš dovanų. Tai pasinaudokite tą progą, akcijos vertė gali būti nuo $8,5 iki $100 vertės, todėl čia irgi sėkmės dalykas. Aišku, dažniausiai gauni nedidelę dalį, ten už kokių $10 panašiai akcija, bet būna atveju, kai gauni ir tikrai už didesnę sumą akcijos. Tai va, čia jau sėkmės dalykas, kaip sakant, šiokia tokia nedidelė loterija, bet šiuo momentu yra ir kas iš sąlygų yra, tai reikia užsiregistruoti būtinai per referalinę nuorodą, pasitvirtinti asmens tapatybę, užsipildyti viską ten anketoje, ką reikia ir aišku pasidaryti pradinį kažkokį įnašą. Tas įnašas konkrečiai nėra apibrėžta, parašyta minimali leidžiama suma, tai nežinau, Help paskaičiau, ta minimali leidžiama suma pas juos mačiau įnašui 10 berods eurų ar dolerių, tai vienu žodžiu tikrai nėra turbūt didelė suma, tai turbūt apie tokią sumą ir eina kalba, pats negarantuoju, bet jeigu domitės investavimu ir norėsit pradėti bandyti investuoti, tai siūlau išnaudoti šią progą ir pasibandyti, kaip sakant, užsiregistruoti, įsimesti ten kokių 20-50 euriukų ir pabandyti šitą platformą. Kas naujo per metus įvyko, tai matau, kad yra banko kortelė, nes berods dar prieš metus nepamenu, kad šitoj platformai būtų virtuali banko kortelė, tai yra tuo gerai, kad gaunate bankinę kortelę ir galite iš laisvų pinigų, kurie bus čia balanse, pavyzdžiui, pas jūs pirkti. Tai yra patogu, iš tikrųjų nebebūtina kažkur iš platformos išsivedinėti pinigus tam, kad prireikus jos galėtum išleisti. Galėsi tiesiai su virtualia banko kortelė jų per programėlę ar panašiai naudotis. Tai daugiau kas portfelinės tos investicijos, kur gali tam tikrą pasirinkti portfelį, susidėti kokias nori akcijas, nusistatyti, kokią procentalę akcijų vertę sudaro tam portfelį tam tikros akcijos, visą tą gali daryti, niekas labai nėra pakitę. Dar matau, čia atsirado toks AI analizė įrankis, tai irgi yra visai toks neblogas, turbūt paduoda kažkokios informacijos. Tai vienu žodžiu pasidariau 2 portfeliukus, aristokratai vienas vadinasi, kitas mėnesiniai dividendai, tai čia iš tikrųjų su ChatGPT pagalba tiesiog šiandien paėmiau ir ant greito užprašiau pagalbos, sakau, surask man mėnesinių dividendų įmonės, kurios tavo nuožiūra yra 6 patvariausios, kur bent jau atstoja infliaciją ir panašiai, nes kaip žinia, tos dividendinės kasmėnesinės, tai yra nemažai tokių firmų, kur akcija kainuoja brangiai iš pradžių, moka didelius dividendus, bet su laiku ta akcijų kaina krenta ir gaunasi savotiškai, kad tu prarandi tą vertę. Tai čia išrinko tokias jau 6 man patikimiausias, bent jau tiek pasiūlė, daugiau nesiūlė. Tai EPR akcija, LTC jau mano seniau kažkada naudota, Mine, Stag, tada Agri Realty tokia kurios aš nebuvau labai žinojęs, bet pasirodo yra, ir Realty Income su tikeriu O. O Agri Realty tikeris yra ADC. Tai akcijos kodas ADC. Toksai. Tai tokios buvau iki šiol nežinojęs. Tai čia matot man iš tos mėnesinių dividendų portfeliuką visą, tai šiandien pasidariau pradinį tokį įnašą. Turėjau aš likutį Disnėjaus akcijos, buvau kažkada irgi už referalą gavęs ten gal 8,5 ar $10 vertės, aišku, dar per metus laiko ta akcija 10% savo vertės prarado, bet kadangi aš ten nedidelę sumą turėjau, tai su ta akcija nieko rimto nedariau, tai man taip čia pragulėjo ir aišku, dar buvo biškį tokių užsilikę centų dividendų, taip toliau pasikaupė, tai ten bendroje sumoje, nežinau, gal apie 9 eurus buvo. Tai aš tą Disnėjų pardaviau visą ir įsimečiau į bendrą tą kapšelį ir šiandien dar įsimečiau pinigėlę biškį iš sąskaitėlės čianai, kad būtų linksmiau.
ir va įsimečiau. Aišku, šiandien prekyba, kai tik prasidėjo, pirmadienis, aš labai ilgai nelaukiau, iškart paėmiau ir suinvestavau, kad man pripirktų akcijų. Nu ir aišku, ten akcijų biržai atsidarius, aš nupirkau, nu ir aišku, aš taip pirmadienį, žinot, pradžia, tai labai ten nieko nelaukiau, nežiūrėjau, į kurią pusę ta birža pajudės iš po savaitgalio. Nu ir aišku, taip gavos, kad aš pradžioj nupirkau, o po to ta akcijų birža visa pavažiavo su kritimu žemyn. Todėl man dabar, kaip matot, šitas portfelis rodo minus 4 euro centus minuso. Dėl ko šiandien būtent investavau į mėnesinius dividendus, tai nemažai kompanijų yra, kur užsifiksuoja 30, ten 29 berods dienom, kas turi tas akcijas ir tada jau kažkur kitą mėnesį, jau ten 10-15 dieną aš jau gausiu iš kai kurių įmonių akcijų dividendus. Todėl aš paskubėjau šiandien būtent investuoti šitą portfelį. O aristokratai, tai čia yra kitas mano portfelis, irgi su ChatGPT pagalba, irgi paprašiau pagalbą, sakau, išrink man tokių aristokratiškų, tikrai patikrintų laiko kompanijų, kurių akcijos su metais kaina kyla, kaip sakant, lenkia infliaciją, tai yra, kad nenuvertėja, išlaiko vertę ir netgi kyla ir kurios reguliariai irgi didina savo dividendus. Tai man irgi pasiūlė didesnį kiekį, 10 akcijų. Tai jeigu kam įdomu, tai yra Chevron, Coca-Cola, ExxonMobil, Johnson & Johnson, Lewis tokia akcija yra, apie šitą nelabai buvau iš tikrųjų kažkaip girdėjęs, McDonald's, tada Nestle, Pepsi, Cola, Procter & Gamble ir Texas Instruments. Tai va, parekomendavo man dirbtinis intelektas, jeigu noriu stabilumo, viskas 10 šitų akcijų. Aišku, kadangi aš dabar pinigų neturiu, ir vėl tik tai pradėsiu formuoti kažkokį po ilgo tarpo portfeliuką, tai tikiuosi, kai bus atlyginimas, tai va iš atlyginimo irgi atitinkamai panašią sumą, kokių 60 euriukų ar 50 pasistengsiu iškompensuoti ir įmesti jau į aristokratų portfelį. Ir eigoje vykdysim tokį eksperimentą, vis po biškį, tai vieną tai kitą portfeliuką aš su laiku pildysiu ir bandysim žiūrėti, kas geriau juda į priekį. Ar juda tie vadinamieji dividendų aristokratai, va tos 10 kompanijų, tas portfelis sudarytas iš šitų 10 kompanijų, kurios tikrai laiko patikrintos ir yra gigantai, ir kaip promautinsis tie mėnesiniai dividendai sudaryta tik iš 6 kompanijų. Tai va, Realty, Incomas, LTC, jos pakankamai yra žinomas, Mainas, ten tie visi irgi kaip ir jau tokie yra girdėti, tai irgi neblogai promautinasi. Tai va, žiūrėsim ilgalaikį perspektyvą, kaip šitie du portfeliukų rinkiniai varžysis vienas su kitu tarpusavy. Tai va, tada daugiau, nu tai ką daugiau, kaip matot, čia va tokie pasipirkimai, tai kol kas visur matom, kad šiek tiek turiu minusą nedidelį, Realty Incomas, tai 4 euro centai yra pliuse, o kitur visur yra nedidelis minusas, dėl to tai vadinama pirmadieninio kritimo. Tai vat, tai daugiau net ir nežinau, šiam kartui vat yra tiek, tiesiog sistema irgi matau atsinaujino, biški liko gal patogesnė, gražesnė, kaip ir minėjau, yra paleista referalų kvietimų tas vėl akcija jų, tai vat 7 dienas 5 valandos, tai liko dar tiek laiko, kol galima gauti dividendų. Tai vat, tai liko nedaug laiko, nes Trading 212, ne taip kaip Freedomas ar kitos, neturi reguliariai paleidusios referalų tos visos programos ir tik karts nuo karto padaro akcijas, paleidžia, kad žmonės gali pakviesti ir gautų nemokamų akcijų. Todėl, jeigu kas neturi šitos platformos, siūlau irgi išbandyti. Visai jinai patogi, dar kuom patogi tai, kad yra pakankamai tikrai mažos, kaip sakant, maži procentai už pinigų įnešimus ir taip toliau, netgi iki pirmų 2000 eurų įnešimo tiek banko pavedimais, tiek banko kortele už pinigų grinųjų tuos visus įnešimus nėra taikomas joks komisinis mokestis, tai yra galite iki 2000 susinešti be jokių komisinių mokesčių, tai skaitau, kas yra neblogai, o vėliau, jeigu viršys tuos 2000, tai jeigu banko pavedimais ar kortelę vesit berods ten 0,7%, tai yra tikrai irgi pakankamai nedidelis mokestis už tuos įnešimus. Išsiėmimas nekainuoja, kiek žinau, liktai nieko iš vis. Ar ten nebent tik simbolinis koks pavedimo mokestis ten gali būti, žinot. Tai va, tuo tarpu, kai Freedomas berods už išėmimą ima $7 ar 7 eurus. Tai jeigu planuojat vat, dažnai įsimest biški palaikyti, vėl ten kažką išsiimti prireikus, tai Trading 212 mano požiūriu yra patogesnis, nes įsiemant jūs nemokat
to pakankamai 7 eurų didelio mokesčio. Taip galit sakyti, kad 7 eurai tai yra nedidelis mokestis, taip jeigu žaidžiat tūkstančiais dideliais kiekiais, bet jeigu norit pradėti investuoti ir esate toks dar nepastovus investuotojas, mėgstat pasižaisti ir ten kitąsyk prireikus norit išsimti vieną kitą šimtinę, tai tikrai po to 7 eurus kas kart mokėti, čia yra pakankamai dideli nuostoliai ir praradimai žiūrint procentaliai iš tų naudojimų pinigų. Tai vat, tai tokios vat nuomonės, todėl šiek tiek šitoj vietoj matau geresnę žmogui naudą naudoti šitą platformą. O dėl rizikų, tai visada visose platformose gali būti visokių rizikų, todėl, kaip sakant, nereikia visada visų pinigėlių laikyti tik vienoj platformai, reikia stengtis pasimėtyti. Tai vat, kadangi aš buvau ilgą laiką užmetęs ir mano kanale yra senų tų video prieš metus, ten pusantrų su šita platforma, tai karts nuo karto atsiranda žmonių, kurie žiūri senus mano video ir būna klausia: Donatai, o kaip tavo dabar portfelis? Donatai, ar dar investuoji? Tai aš jiem karts nuo karto atsakau, kad ne, hebrytė, dabar pasinežęs ant visokios senos retro technikos, ten tokių va parinkimų, pakolekcionavimų ir nebelabai tuos pinigėlius investuoju į akcijas. Bet kadangi žiema, remontai į pabaigą ir taip toliau, tai manau ne tik ta senienas visokia įdomesnė senesnė elektronika, bet atsiras viena kita dešimtinė kas mėnesį įsimest ir į Trading 212 platformą. Tai vat, tai spaudžiam laiką, kas dar neprenumerokit kanalą, kontentas pas mane yra iš tikrųjų įvairus kanale, kaip sakant, ir biškį apie senienas kažką, apie elektroniką kokią nors įdomią, senesnę retro, kažką nufilmuosiu, pabandysiu ir su portfelinėm investicijom karts nuo karto, vat kažką įdomesnio, kai vyks kokie dividendai ar dar kas pafilmuoti, jum įkelt. Ir panašiai, ir Sauliui už webkamerą matau, kad yra lagas didelis, kažkur normalią webkamerytę numečiau, tokia gražiukė, radau retro webkamerą, tai matau, kad jinai truputėlį lagina ir kokybės yra nekokia. Tai vat, tai nežinau, šiam kartu tiek, iki ir nepamirštam spausti laiko. Iki.